Dar 41 minutę žaisim šitą raundą. Jeigu laikysim AB. Tu turi AB. Manau tik, kad tai mažėja priešininkų, tai šaudžiusios. Ai, o kas yra reiškia, čia 215 dabar reiškia, kad jūs tik tiek liko, ne? Jo, kiek karių dar jie gali panaudoti. Mūsų, bļad. Ai, išgyvenau. Juoda kysė, tai pasidarė bombą kažkokią užmėgį.